Vienas viskas, mačiau, rūkimas nesuderinama. Sportas ir rūkimas nesuderinama. Teisingas dalykas, gali. Gerai, pradedam antrą tokį rimtą laidą Seni šernai. Kiek mes seni šiandien specialiai apšepęs atėjau į laidą, kad į šerną dažniau būčiau panašus. Vieną dieną. Taigi, Karolis Šlikas. Kas toksai? Giedrius, atsiprašau, Šlikas, nežinau, kodėl Karolis, aš tave noriu vadinti. Dar nesu taip blogai, taigi, kad būčiau Giedrius Karolio. Šlikas. Ir Vytautas Krajašas. Ir pradėsim šiandien tokią laidą apie Kauno sporto galę. Aišku, daug kas viską žino, daug matyt skaitė, bet mes pabandėm tokių įdomesnių dalykėlių paieškoti. Ir Giedriu, tu ištraukiai, čia mums bekalbant tą dalykėlį, kodėlgi sugalvojo statyti tą Kauno sporto galę, žinau sausai, kad visi pasakys dėl to, kad mes 37 metais laimėjome Europos krepšinio čempionatą, tapom čempionais ir kitas čempionatas, kaip įprasta, turėdavo vykti valstybėje nugalėtojai. Tai taip, tai viena iš oficialių priežasčių, tai kad tik tai dengtas kaip dėl oro sąlygų, nes jeigu užklups lietus ar kažkas, tai negalėsi žaisti ir gali būti problemų. O ir dar viena iš rimtės tokių jokingesnių, įdomesnių priežasčių, tai pasirodo buvo, kad žmonės galbūt, kurie susidūrė su alergija pavasarį, žino, kad kai prasideda sodų ir medžių žydėjimas, daug kas laukia nelabai gali išbūti. Tai pasirodo, tai trukdė ir sportininkam. Tai buvo ta mintis, kad dėl sodų žydėjimo reikia daryti uždarą sporto salę. Kauno sporto galė matė ir susišaudimą. Tai vyko 2010 prieš tarptautinį bušido turnyrą. Įtarta, kad susišaudimas buvo susijęs su Kauno mafijos karais. Du vienai gaujai priklausė vyrai, apšaudė keturis kitai gaujai priklausančius keturis vyrus. Keturis kitaicius, galvojau pasakyti. Ne. Niekas nebuvo, nežuvo, buvo tik sužeistų, o ir tarėmiai, nesurinkus pakankamai įrodymų, buvo išteisinti. O grįžtant prie Sabonio tos 53, tai kaip netgi buvau tose rungtynėse, vyko 89 kovo 8 dieną, kaip tyčia per tą, ir po pirmo kėlinio sužaidėm su Maskvos Dinamo, pranašinėjom ar 20 taškų, ir Sabas turėjo 4 baudas, netgi atrodo. Jo, tas rungtynės. Ir paskui kažkaip už, nu, ten visą laiką Žalgiris, aišku, žaisdavo kaip katė su pele, ten vaikščiodavo, paskui susimdavo ir aplošdavo, tai ir tas pats įvyko ir tada, ir Sabo rekordas 53, nors jeigu pažiūrėjus pagal visas taisyklės, tai paskutinis metimas atliktas palaiko. Jau visiškai, bet ten net dėl taškų įdomumo vis tiek užskaitė ir užrašė, kad 53 realiai turėtų būti 51. Bet oficialiai užfiksuota 53. Taip, bet yra tas rungtynių įrašas ir kažkur lengvai. Bet ir va, dar apie sporto galę, būtent sovietiniais laikais mes daug šnekam ir Vladas Garastas savo laiku Vidui Mačiuliui interviu, būtent va, ir knygai parašyta, sakė, kad žalgiriečiams sovietiniais laikais smagiausia vis dėlto būdavo žaisti Maskvoje. Ir jisai paaiškino, kodėl. Nes tik Maskvoje į Maskvą suvažiuodavo tikrieji sirgaliai, o į galę jau ten susirinkdavo rinktinė publika gretinėlė. Tai tais laikais jau, kaip ir yra tas, kad bilietų, taigi kasose nebūdavo. Būdavo, jie skirstomi pagal paraiškas pagal tarybinės, net tas organizacijas, gamyklas ir taip toliau, ir tu turėt, ir ten skirdavo tik vieną kiekį bilietų, kasoje tu jų nesipirksi, ir ten tik tai, kaip sakoma, udarnikam truda arba tiems nusipelniusiems kažko, tai tiems įskirdavo tos bilietukus, ir o bilietai maždaug atrodo va taip va, tai tų laikų, tai yra čia 91, bet jie maždaug nuo 80 iki 90 praktiškai nesikeitė. Tai tokie galia yra logo jos ir su štampukais įmuždavo kainas ir tribūnas kokios su vietom. Ir o kaina 2 rubliai čia aš matau, bet tada man atrodo įvairiai būdavo Europos turnyrus ar pusantro, ar 2, ar 3 kažkas, tai tokio būdavo rublio kaina pradžioje, iki 8-6, paskui brango, man atrodo, iki 5 kažkas, tai tokio. Na, 5 rubliai paskui buvo labai didelis pinigas. Taip, bet 5 rubliai bet, toks taip, pinigas, taip, kad kai sako... Taip, bilietas nekainavo daug, bet jo gaut kasose neįmanoma, bet per davinėtų irgi nebūdavo. Kažkaip tai...
nebūdavo, nes tai yra, nes jeigu jau gaudavai, matai, saugodavai tą biletą. Tai saugodavai tą biletą, bet būdavo tokių neoficialių šturmų. Aš 80-ais pradėjau lankytis galiai, įstojus aukštai ir mes susirinkdavom grupelėm, bandydavom šturmuoti ten keletą milicijos. Taip, bet tai būdavo vadinamo, kaip, bet būdavo jau maždaug, nu, vadinamas dabar jau vos ne nuo kregždutės, nuo šitos stotelės, jeigu į galę einat, jau būdavo prasidėjo policijos. Uždarytos kregždutės jau. Nu, nebuvo kregždutės, bet jo, dabar jau nugriautos nebėra. Taip. Bet jau prasidėdavo, kad būtų trys policijos tokios, nu, kardonai vadinami juostos, kur tu juos praeit, turėdavo jau parodyti, kad tu turi rungtynės biletą. Kažkaip tai taip. Bet tai, vat, kaip, lengviau būdavo iš Ažalino parką. Taip, taip, taip. Jo, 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 jo. Ir ten pato paskui šturmuodavom duris ir jo, bet dalis laimingai patekdavo, dalį išveždavo miliciją. Bet tuo metu, kadangi neturėdavo laiko kažkur nusivežti, truputį paleisdavo Vytauto parke mus ir vėl mąstydavom, kaip patekti. Jo, bet tai būdavo ir tas mintis, kad kažkaip tai mano yra netgi, nu, jau mano kartos fanai pasakoja, kad jau dar tas tarybiniais laikais, tai tas, kur bilietų tikrintojas vis tiek stovėdavo prie durų. Oi, biznį darydavo. Tai va, tai tie stovėdavo ir nuplėždavo tas šaknelės tokias, nes viskas tik plėšomo šaknelės, aišku, būdavo. Ir taip, jeigu iki jų, jeigu tos kartonus kažkaip dasykas iki įėjimo, tai tom jie liktai draugai man pasakojo, liktai tas tikrintojas varvarom vadindavo. Jo, jo. Ir savo, jom tada įbruki į ranką ar į kišenę kažkokį rublį, tai jau gerai. Rublio sočiai būdavo, baigti tenai. Gal, nu, gal seniau, paskui jau gal ir stavkės gal kilo. Nu, gal vėliau ir stavkės kilo, bet tais laikais 80-82 metai. Tai ten sočiai ir rublio ten. Ir tada jau į galę papuolės, jau vis tiek, kadangi solai ir laiptai galima užsėsta, o pas mus visi eidavo į tos viršus, kur tie vadinami prožektoriai tokie stovėjo, ne prožektoriai vadinasi, tokie. Kaip jie vadinasi? Nu, prožektoriai. Prožektoriai, galingi tokie, ne lazeriai, bet galingi apšvietimo, apšviesdavo tokiais rūkdais. Lempas tokios didelės būdavo. Jo, prie visi kildavo ten, stovėdavo, žiūrėdavo į ten. Tai gal visgi apie pirmą savo varžybas norėtumėte, ką nors ponas papasakoti, kaip ten buvo, ką atsimenat. Ir pirmas aš pradėjau. Jeigu nuo krepšinio. Aš pradėjau galiai darbą. 1900. Ne, tai kada atėjai dar pacanas, aš norėjau apie šitą darbą. Pacanas, tai sakiau, dar studentų laikais, ne, ten padėkti galę būdavo, arba reikėdavo į tenkščiau, kai atskiros rungtynės būdavo, jo, tai va, tas būdavo sunku, o kai turai būdavo visą dieną, bet tai gerai, būdavo kitą kartą anksčiau ateidavai. O prie rusų, o tai būdavo biletas visai dienai, ne? Visai dienai būdavo biletai. Aš dabar galvoju, jo. Bet turbūt visi praktiškai surinkdavosi tenai. Sėdėdavo visą dieną pagrindę, nes vis tiek būdavo įdomu jo. Nu, kaip kitaip. Ateini visą dieną, ateini, kai sako, dar milicijos nėra, ateini pas varvaras, duodi tą rublį, jo, pranta, kur nors įsitaisai, ten jie norėdavo išvaryti, paskui žmonės jo, nepavykdavo. O tai jau būdavo kontramarkės, o gerai, kaip su maitinimu, kaip su, jeigu visą dieną tu sėdit. Kažkaip. Baigtų, atsinešdavai pyragaičių, atsinešdavai kokį tai buterbrodų, tai viską tais laikais, nu, nebūdavo ten tokios pramogos, nueiti kabokai, jo, barą. Bet jau išeit galėdavo ar ne, ar būdavo kontromarkės? Jeigu išeidavai, tai jau būdavo ir išeidavai ten. Nes jau vietoj reikalus atlikdavo ir nepriklausomais laikais tai atsirado kontromarkės, kur per pertrauką. Ne, tai nepriklausomos. Taip. Išeidavai parūkyti. Baigtų, ten žmonės eidavo ten, tie, kurie su bilietais išeidavo ten. Bet tai, kai tu nieko neturėdavai, nieko. O mūsų būdavo metodas, kaip įeit, tai jeigu išeini paimint kontromarkės, tai eini ir duoda iš abiejų pusių, tai paimi iš vieno pusės ir iš kito kontromarkė, tada paduodi draugui, kas neįėjęs. Nu, tai ir per langą dar išmesdavo. Per langą jo būdavo kažkas. Dar iš tų įspūdžių buvo, kai irgi vienas rungtynės įbėgau ir apsidairiau į tribūną šia, kur sėsta ir atsisuku ir žiūriu prieš mane pilvas. Ir galvoju, kas čia toks per bajavas vyrukas kelių galvo ten, kui bišavo straitėlė žaidė sezonienką 2,38 m. Nu, toks mažiukas pasijaučiau, kad nedaug tik dien. Ne, nu, prie sezonienkos, tai įsivaizduojam. Ne, buvo vyrukas, jis ten krepšį kraudavo, ten nepasistėpęs. Tai šitas, aš norėjau kažkada. Tik tai judrumo nebūdavo. Tai va, bet aš norėjau padaryti kažkada jo rubriką, kad aukščiausi galiai buvę. Tai sezonienka, Achtajevas, kažin, buvęs? Achtajevo nežinau. Bet moterų tai Semionova. Tai taip, tai iš moterų jo. O iš dabar, aš iš tų naujausių, tai aš buvau pagalvojęs, kad Slavko Vranesas liktai yra buvęs 229. 229. Šitas buvo, aš būdo šinas, ne, man atrodo. Būdo, Vranes buvo,
paskui Sabas. Tai, nu, tai Sabas Kane, tai čia po 20, Bobonas Marijanovičius. Bobonas Marijanovičius žaidė Žalgirį. Bet, sakau, bet aš nu, galvojau, mano pats matytas, tai yra Slavko Vranesas 29, tavo sezonienka. Tai, sezonienka niekas. Sunkiai sunku, nusakyti, nuo 2-3-4 iki 2-4-1. Iki 2-4-1 rašydavo, tai jimim ten oficialiai tuo metu, ten keli sezonas vienodai rašė 2-3-8. Bet, jo. Nu, kaip pasakyti, gaila žmogaus realiai. Nu, seniau. Ten turėjo žmogus lygą. Ot Kačenka, va, 20 irgi Kačenka, buvo, 20, tai žinai. Nu, bet Kačenka, tai ten tankas. Ten. Taip, bet niekada, bet, matai, bet yra kažkur, man irgi čia nesiniai draugai įmetė nuotrauką, kad sako, įmetė Sabo su Kačenka šalia 85, man atrodo. Tai Sabas pusė galvos mažesnis. Nes Sabo likti, sako, niekada nebūdavo 2,18, 2,20 oficialiai, tik rašydavo, kad žmonės pagazdė. Realiai ir Ulijanas Semionovas buvo moters, buvo ūgis kažkur 2,18, o rašė tik 2,10. Rašė 2,10, bet buvo, sako, būdavo arba 2,20, ar net, kai, o kai kur rašė 2,6, ar 2,5. Kažkur aš oficialiai suskaitęs 2,18, jos su... Aišku, man jau vėliau teko ją matyti šiek tiek pasiligojusią, kai buvo rengiamas Baltijos moterų krepšinio lygos varžybos, teko kelis turus irgi vesti, o jinai organizaciniam komitete buvo. Jau sunkiai vaikščia materialė. Taip, bet aš kažkiek šiek vieną kartą laidau Vykištiks buvau daręs su ją ten trumpai, bet daug epizodų neradau, paskui radau biškį daugiau rungtynių, tai nu, įdomiai ten atrodo, pasirodo su kairė mesdavo tokią ir visai nepašoka. Ne, tai ne, visai nereikia šokti, aš bet, pamenu Vida Beselinę, kiek vargo turėdavo apibėgti. Bet ten Gedvinas turėdavo sistemą, kaip turėdavo Gedvinas, 2-3 merginas statydavo. Žirgos tatatai, žaisdavo ir Gedvinas buvo atkalęs, kaip aplošinėti jas kažkaip. Nu tai grįžtam tų pirmų rungtynių. Visgi, kas žaidė, kaip ten buvo. Ir... O, tai aš to nepasakysiu dabar, kas žaidė, žinok. Šitų dalykų aš jau nebekrapščiau galvoju. Jau senatvė, nu, aš... Senatvė, aš matai, aš jau pradėjau apie savo pasirodymą nuo... Jo, tai aš, gal aš dar pabūnu Tarybų sąjungoje tada ir trumpai apie savo tas savo pirmą mačą, tai 86 jau šiesų kažkada pasakojęs, bet dar iš arčiau 86 gruodžio 4 dienos programėlė Kauno Žalgiris Madrido Realas čempionų lygos mačas. Tai mano atsiminimas pats pirmas aš iš šitas, bet jokingiausiai tai, kad galėjau ir dar nepapult, nes savaitę gal prieš nuėjau ant Vitebsko vadinamo prūdo kažkur ir sugebėjau įlūžt. Pačio žinėt. Ir vos nepaskendau. Ir žodžiu, mama sakė, draugas, nieko, to man buvo 8 metai. Ir man sako, niekur dabar tau bauda ir niekur tu iš šitas rungtynės neįsi, sako, tau dabar nenuvesim, tai va. Ir tada Žalgiris pirmas rungtynės padarė įspūdį, Sabonis po traumos, Sabonis tada 30 taškų ir aplošėm Realą 91-83. Tai man toksai iš karto, žodžiu, laimingas rungtynės dar ir žodžiu, patiko ir nuo to laiko jau pradėdavau papult normaliai. Jo, nes mama kažkokiu būdu sugebėdavo gauti bilietus per... Vadinasi, turėjo kažkur tai. Ne, pati nedirbo. Kažkaip jinai gražu, ten buhalterė čia buvo tokių ir turėjo kažkokį pažįstamą, kuris dirbo kažkur tai jau aukščiau. Ir jis jam duodavo ar jo žmona, o jie neidavo. Ir kažkaip mama kažkaip su jais vas ir žodžiu tada suveikdavo man. Tai ir iškart galima dar paburbuliuosiu, kaip sako, man ar sakė, man šiandien reikia tylėti daug, nes anakart visų persiprašau už didelius visų pertraukimus, šį kartą už tai dviesę, niekas nebenori su mumis būti, tai žodžiu. Jokauju, kaip Karolis, čia stumykla biški, bet tai noriu da pasakot va, apie tas kordonus ir apie antrą mačą po šitų. Tai po šito kažkaip nenuplėšė vieno bileto. O, vieno bileto kontrolės. Tai biletai visai panašu žaidė su Zadaru. Ir man atrodo, mes vieną turėjom gerą, vieną tik gavom biletą, o kitą turėjom tą. Bet vaikus, kaip ir dabar, man atrodo, leisdavo iki 6 ar iki kiek metų leisdavo. Bet tu ilgai turbūt eidavo kaip vaikus. Jo, tai aš toks pingalėtas, supranti, būdavo vaikystėj. Viskas, bet mes dainam su mama iki to, nes su mama eidavo. Tėtis, kodėl tėtis neidavo, nežinau, dažniausiai eidavom su mama. Ir žodžiu, dainom jau iki tų praleidėjų. Bet pasirodo, kažkas vis tiek buvo užrašyta, nu kur skiriasi Realas, nuo Zadaro, kažkas ant bileto kitaip. Ir tu užmuš, suprantat, nepraleidžia. Vienas geras, kitas tipo bilietas, ir man nepraleidžia, supranti. Kažkas gal, nu, gal nežino, gal aš jau prahamėlinau. Ir viskas. Nu, ir aš ten vos nei ašaras, ką daryti, bilietų niekur ten nenupirksi, niekur negausi. Nu, bet mama pas mane blatna tokia,
žiūri, stovi kažkoks policijos kapitonas, nu kažkoks šiškas. Privarė, sako, nu čia prikūrė istorijų žodžių, kad čia mūsų apgavo, įkišo tą biletą kažkokie žodžių banditai, kad jie kaip gera ir, ir viskas. Tas pasiėmė mūsų, ateikit, sako, prie tos kontrolierės, sako, šitos praleidžiat, sako. Mano atsakomybė maždaug ir mes, aš tada šuch ir jau mes vieto, jau pon. Bet tada nuo Zadaro gavom 20, nes nebuvo sabo. Ir va tokia liudnesnis toks nuotykis, suprantat, va. O tai ką daugiau, nežinau, kokią temą dabar pasukam. Temą paprasčiausiai pasirašiau čia. Galbūt šnekam turėjom tą halę ir dabar turim Žalgirio areną. Gal palyginam. Ir visą laiką sakydavo, kad haliai būdavo smogiau žais. Aš turiu galvojau nepriklausomą turbūt Lietuvą. Nu, taip, ten ne, nes dar prieisim prie savo reikalų tos nepriklausomos Lietuvos, aš ten turiu. Bet ir halė būtent buvo pastatyta daugiausiai žiūrovom ir daug trenerių pripažino šitą dalyką. Aš turiu įsirašęs 1989 metais Italijos Kazertas Snaidero vyr trenerio mintis. Girdėjau, kad halė buvo pastatyta per pusmatį. Galiu tvirtinti, kad 39 metais tai buvo fantastiški statybos tempai. 1982 metais į mūsų kazertą tie didelė šventė buvo iškilminga atidaryti šiuolaikiniai sporto rūmai, kuriuose telpa 8000 žiūrovų. Statyba irgi rekordinė 107 dienos. Viskas puiku, viskas gerai, erdvu, tačiau žiūrovams patogiau halėje. Žiūrovams patogiau Kaune. Čia viskas kaip ant delno, jie ne tik puikiai mato žaidėjus, bet ir jaučia jų atodosius. Snadėro salėje puiku, tačiau žiūrovai toli nuo aikštės. Ne, bet šitas tai, nu haliai, kaip aš sakau, haliai turbūt yra, nėra vietos, iš kur gerai tu nematytum aikštelės, nebent aišku papuoli už tos kolonos. Nu, tai bet ten bet viena vis tiek pasislenka kažkur kažkas. Ne, bet yra, kur kad pusė aikštės biškinė nematysi, jeigu nes tos vietos ir taip. Matai, taip aukštai nesėdėjau niekad. Ja, ne, bet jie tos kolonos išeina iš, nu, ne iš pačio viršaus, išeina kai kur jau per vidurį. Ir jie, bet aš, pavyzdžiui, per rimtas rungtynės nesu matęs, kad kažkokia laisva vieta būtų, ne, viskas būna užsėsta stipriai ir taip toliau. Bet tai būtent sirgalių mūsų elgesį visą pastebėjo ir daugelį kitų komandų treneriai, kadangi jau sakiau, nuo 98 metų aš ten dirbu ir informatorium ir teko spaudos konferencijas įvairiuose dalyvauti. Tai treneriai pabrėždavo, kad atvažiuodavo į halę ir prieš tai nuteikinėdavo savo žmonės, ypač tos amerikiečius, kurie, nu kaip ir amerikiečiai, mes laimėsim. Sako, tu ten atsargiai, sako, tu ten ir iš kloko gali gauti galvą ir nieks nepastebės ir nieks neapskriaus. Ten tave ir to, ir to, ir to gali. O tas keliamas triukšmas tiesiog varžovus baugindavo, nes realiai krepšinė aikštelė ir už poros metrus prasidėdavo žiūrovų keliamas triukšmas. Ir va tas keliamas triukšmas dėl. Bet iš kitos pusės dabar pagalvoju, bet iš tikrųjų tai žiūrovai tai iš centrinių tribūnų tai nesėdėdavo prie pat. Vis tiek yra dar tas praėjimas, gerai, jeigu tai paėmės. Praėjimas kas ten? Nu, komanda? 5 metrai. 5 metrai. Mažiau gal, nu 4. Gal mažiau, bet tai atsitraukia. Besėdėdama komanda, gi nesėdėjo, pas mus nebuvo įkalto kėdžių, ten to vietoje ant ratukų, ant solų, jie pasistumdavo ir taigi ten pasistodavo, pribėgdavo, daužydavo ten į suolus, policijos, gi kordonas stovėdavo, milicijos ten policijos. Prie CSKA stovėdavo, ypač per finalus, tai jo užžeidavo su kareiviais, tai taip. Ir prie kitų stovėdavo, nes nu, mūsiškių taigi irgi ten visokių prisirinkdavo. Tai ir būtent, ir tas keliamas triukšmas apie triukšmo lygius, apie vėlgi, oficialus yra Lietuvos rekordas faktum, kurį išfiksavo, tai buvo 2004 lapkričio 19 dieną Kauno Žalgiris žaidė su Liublianos Olimpija. Kuriu? 2004 lapkričio 19. Tai čia sezonas po savo, tai gavom ten taigi tada. Gavom.
Gavom ir tuomet didžiausias užfiksuotas triuksmas 113 decibelų. Bet aš tai jaučiu, kad matavus ir vidutinis anksčiau, triukšmo lygis buvo ne mažesnis negu 100 decibelų. Kodėl šitos skaičius, pasakysiu, tai buvo savotiškas tada atsakas į